Tęsime mūsų paskaitų ciklą Sakralūs pasaulio tekstai knygos biografija. Na ir po paskutinės paskaitos, kur buvo kalba apie Talmudą, prieš tai mes turėjom Torą, pats tinkamas metas, tinkamas kontekstas, pakalbėti apie Naujo testamento genezę. Na, čia turėčiau prisipažinti, jog pradžioje, galvodamas apie šito ciklo paskaitų tematikas, kaip žinote, beveik 20, galvojau, kad apsiribosime tik tai na, Lietuvoje mažiau žinomomis Azijos tradicijomis. Tačiau vėliau pagalvojau, kad iš tiesų nenustebčiau, kad jeigu pradėtume klausinėti ir nuoširdžių krikščionių ir katalikų apie Naujo testamento tiek struktūrą, tiek istoriją, tiek genezę, turbūt galėčiau sakyti be perdėjimų, kad išgirstume tokių atsakymų, kad klausimėlis laida net nublanktų. Todėl pagalvojęs apie tai, vis dėlto nusprendžiau, kad nors mums ir atrodo, kad puikiai žinome, tai yra mūsų kultūros fundamentinis tekstas, nors beje prieš keletą metų atrodo, sparčiai sekuliarėjančioje Europoje, populiariausias ar perkamiausias tekstas knyga buvo tikrai ne Naujas testamentas ir ne Biblija, o Markso kapitalas. Tai dar kartą rodo, kad mums tikrai sugrįžti prie ištakų ir pasidomėti šio teksto genezę yra prasminga. Labai džiaugiuosi, kad mums sutiko padėti tai padaryti. Vilniaus universiteto filologijos fakulteto klasikinės filologijos katedros profesorius Vytautas Ališauskas, kuris ir pats dirba su graikiškais senovės, tai yra klasikiniais graikų tekstais, kuris taip pat buvo ir Lietuvos ambasadoriumi prie švento sosto. Taigi, prašom. Aišku, paskutinė mano pozicija čia paminėta nelabai susijusi su Naujojo testamentu, veikiau su mano tam tikra diplomatinė patirtimi karjera. Bet galbūt diplomatinė patirtis man dabar leis labai gudriai apeliuojant į šitą įžangą šiek tiek išsisukti iš kai kurių problemų. Aš nežinau, man reikia čia kalbėti tą mikrofoną garsiau, ar gerai mane girdite, gerai, viskas puiku, ačiū. Taigi tai jo labiau, kad čia akustika labai nebloga. O čia kaip tikrai buvo paliesti keli dalykai. Vienas tai, ar mes čia kartais neprajuokintumėm pasaulį, jeigu bandytumėm pasakyti garsiai, ką žinom apie Naująjį testamentą. Tai iškart galiu pasakyti, kad Naujasis testamentas, aš nežinau, ar labiausiai perkama knyga, nes atvirai pasakius knyginose vakarų Markso kapitalo labai, tai kur mačiau Naująjį testamentą, mačiau visur. Išpirktas. Ai, tai išpirktas, va, teisingai, puiku tai va. Bet dėl Markso kapitalo ginčai yra tokie palygint, moksliniai ginčai palygint negausius. Greičiau yra ginčai tarp skirtingų marksistų sektų. Tai tarp skirtingų krikščionių sektų grupių ar denominacijų ar bažnyčių irgi yra nemaži, bet dar didesni ginčiai yra tarp mokslininkų, kurie tyria Naująjį testamentą. Teologiją aš irgi laikau mokslu, Europos Sąjungoje laiko, bet aš kalbu ne apie teologiją, o būtent apie mokslus, kurie tiesiogiai skirti šiuo atveju istorinės, filologinės disciplinos, hermeneutinės strategijos. Tai šia prasme, aišku, irgi yra didžiuliai ginčai dėl labai, atrodo, akivaizdžių dalykų. Jeigu aš pradėsiu kalbėti dabar apie, čia kaip tik buvo pavartotas žodis genezė, mums šiais laikais genezė labai rūpi, kaip kas atsirado. Jeigu aišku pradėčiau kalbėti apie patį Naująjį testamentą kaip knygą, na tai čia mes tikriausiai liktumėm ne tik iki ryto, bet dar gerai savaitėj, nes tai, ką 20 amžiaus antros pusės ar 21 amžiaus technologijos va gali sukišti tokią knygutę, tai yra akių dūmimas. Tai yra biblioteka šičia. 27 veikalai, 27 skirtingos knygos, skirtingomis temomis, labai skirtingų žanrų.
Kaip visą tai atsidūrė po vienais viršeliais, čia aišku yra labai intriguojanti istorija. Vėl žmogus, kalbantis apie Naująjį Testamentą, šito požiūrį vėl patenka į vieną keblumą. Keblumas yra toks, kalbėti grinai genezės prasme, pradėti nuo chronologijos, nuo pirmųjų tekstų, ar kalbėti va taip, kaip atsiverti ir skaitai pirmą sakinį. Evangelija pagal Matą, Jėzaus Kristaus sūnaus Dovido, sūnaus Abraomo kilmės knyga. Ir va čia yra didelis keblumas, nes šiandien mes turim va tokią knygą. Ir šiuolaikinis literatūros mokslas irgi visada yra pasimetęs, kaip interpretuoti tekstą genetiškai, interpretuoti jį kaip tam tikrą istorinį produktą, ar interpretuoti tekstą pirmiausia kaip gatavą, visiškai užbaigtą, iš kurio kurį mes skaitome, va, pasidėję savo ant stalo, būdami lovoje, sėdėdami ant suolelio Bernardinų sode. Aš besiblaškydamas nutariau, kad nieko čia neišgalvosiu, bus paprasčiau kalbėti vis dėlto ne visai chronologiškai, o taip, kaip mes turime dabartinį Naująjį Testamentą. Pats žodis, pats pavadinimas Naujasis Testamentas yra toks, na, gan keistas. Mums žodis testamentas yra susijęs su Velionio surašytų tekstu, kur jisai palieka savo labą, savo turtą. Išdalina kam nors, dažniausiai dar būna ginčių, giminės nesutaria, kas kam yra tas testamentas patikimas. Bet šiuo atveju šitas žodis reiškia truputį kitą dalyką. Reikštų, sakykime, tokį teisinį dokumentą. Graikiškas diateke reiškia pirmiausia susitarimą, sutartį, tai, kas vadinama sandora tarp Dievo ir žmogaus. Šiandien politinio korektiškumo dėliai kartais, o kartais istorinio tikslumo, kalbama kartais ne apie Senąjį Testamentą, apie Hebrajiškąją Bibliją. Tas pavadinimas yra tam tikra prasme korektiškas, bet kai kalbame iš krikščioniškos perspektyvos, tai vis dėlto mums tenka grįžti į tai, kas vadinama Senuoju Testamentu, arba tai, kas kažkada Jėzaus laikais tiesiog vadinosi tiesiog Biblija, bet tai nėra vien hebrajiškų tekstų rinkinys. Aš nežinau, čia apie tai jums kalbėta ar ne, bet nemažas pluoštas knygų, kurios nepateko į hebrajišką į kanoną ir kurių paskui atsisakė protestantiškoji tradicija, nemažas pluoštas buvo parašytas graikiškai, kai kurios iš jų galbūt buvo parašytas hebrajiškai arba aramėjiškai, bet buvo išverstas į graikų kalbą. Iš tai krikščionybė susiduria ir įtraukė ankstyvoji bažnyčia tą graikišką į kanoną. Aleksandrija atlikta vertimą į graikų kalbą iš senųjų kalbų ir čia atsiranda dar kelios knygos, kaip sakiau, kelios knygos, kurios galbūt yra išverstos. Ir štai tada atsiranda sąvoka Senasis Testamentas, nes Jėzus sudarė naują sandorą, užmezgė naują santykį, krikščionys tikinimų unikalų santykį su žmonija, Dievo santykis su žmonija. Ir tasai santykis yra iš vienos pusės naujas, žvelgiant į Senąjį Testamentą, bet tai irgi yra tas dietekė, susitarimas tarp Dievo ir žmonių, ir tai yra daugia tasa to, ką Dievas buvo užmezgęs ir sutaręs, galime tai pasakyti, su Izraelio tauta. Ištikimybė, galima tai pasakyti, mainais už palaiminimą. Šita dialektika seno ir naujo, šita jungtis ir draugė prieštaravimas, jisai labai aiškiai atsiranda bažnyčioje šiek tiek vėliau, sakykime, 1-2 amžiaus sandūroje. Bet klausimas yra tas, kad ankstyvoji bažnyčia, o Jėzus, turi va tą Bibliją, kurią turi žydų tauta.
Jėzus, aišku, gyvena Palestinoje, gyvena aplinkoje, kuri kalba pirmiausia, aiškiai, semitų kalba, ramėjų kalba, semitiškos kilmės, kuri naudoja hebrajų kalbą. Ir jam Biblija yra ta pati, kaip kiekvienam žydui, kuri naudojama sinagogoje, kuri, ko gero, savo bendru tokiu pagrindiniu bendrandoliu jau yra susiformavusi. Čia mes sunkiai galime pasakyti, aš nenoriu nukrypti. Čia sakė, apie Torą jum buvo, nežinau, tik apie Torą buvo kalbama, apie visą Tanachą. Bet tai, kas, sakau, vadinama ta hebrajiška Biblija, arba pagal hebrajišką sutrumpinimą Tanach, atsiprašau, kad turbūt tariu fonetiškai ne visai tiksliai, tai yra Jėzaus Biblija, tai yra apaštalų Biblija, bet labai greitai pamatom, kad apaštalų Biblija ir Pauliaus yra šiek tiek plačiau matoma ta Biblija, kurią pažįsta helenistinis pasaulis ir greikiškai kalbantieji žydai. Bet štai krikščionybė turi idėją, kad egzistuoja kažkoks autoritetingų raštų rinkinys, kurie jau tuo metu suprantami, reikia manyti, kaip Dievo žodis, tam tikrą prasme. Kai visą laiką, kai kalbam apie ankstyvą krikščionybę ar ankstyvą judaizmą, reikia atsiminti, kad tai nėra teologiškai išpreparuotos, tiksliai suformuluotos doktrinos. Jeigu jūs paimtumėt kokį nors, nežinau, katalikišką vadovėlį, protestantišką vadovėlį, protestantiško nėra, žinoma, liuteronišką arba kalvinistinį, o jeigu paimtumėte Amerikos baptistų vadovėlį, tai ten sužinotumėt teologinį, tai sužinotumėt, ką reiškia Dievo žodis, aišku, kiekviena konfesija turi savo viziją, kaip jisai neklysta, tai rastumėt ir tokių labai fundamentalistinių aiškinimų, kurie svetimi katalikams, bet, pavyzdžiui, daliai Amerikos protestantų, kur kiekvienas žodelis yra laikomas tiesiogiai vos neišėjus iš Dievo burnos, tik tai jis, aišku, dažniausiai skaitant anglišką tekstą, ir tada toks vėl atsiranda paradoksas. Ir mes turim tokio paradokso lietuvišką liūdėjimą, karaliaus Jokūbo Biblija, kurią pripažįsta patys konservatyviausi protestantai, vertimą į anglų kalbą, štai kažkas, aš nežinau tikslesnės istorijos, bet kaip pačia autentiškiausio Dievo žodžio versija išvertė į lietuvių kalbą ir užsieniai išleido kažkas toras vertimas viso švento rašto, įsivaizduokit, iš anglų kalbos, bet būtent tos senos, senovinės, labai gražios, aišku, šiandien kalbos, bet toks tai tas vadinamasis fundamentalistinis požiūris, kuris, sakau, pats savo prieštaraujantis, nes čia va vėl susidurėme su vienu momentu, kuris labai svarbus, kad Biblija yra verčiama visai teisėtai ir tas toks žmogiškasis neiškumas ir netikrumas, kuris lydi kiekvieną vertimą, būdingas ir pačiam šventajam raštui. Augustinas jau iki jo, žinoma, daug kas yra konstatavę, kad štai mes turime rankraščius ir tie rankraščiai tarpusavėje skiriasi. Na, bet sako, ką tie rankraščiai, viename yra pasakyta taip, kitame pasakyta kitaip. Šiek tiek reiškia kitokia mintis. Nu, bet sako, nei viena, nei kita mintis neprieštarauja bažnyčios tikėjimui. Ir čia mes pamatome vieną esminį dalyką. Tiek senasis, tiek naujasis testamentas nėra abstrakčios knygos tokios, kurių čia matėte pridėta visa labai meniškai bibliotekos lentynos arba čia stovinčios. Tai yra bendruomenės knyga. Ir tai yra tekstai, kurie atsirado bendruomenėje, kurios bendruomenė skaito. Ir apie savoką skaitimo teoretikų yra platesnė, ta vadinamoji skaitančioji bendruomenė, ir bendruomenė skaitydama interpretuoja, aišku, per tam tikras institucijas, nes bendruomenė kaip tokia neturi vienos galvos, kad galėtų tai. Bet tos institucijos yra įstikinusios, kad jos perteikia bendruomenės interpretavimo brandulį. Tai va čia prasme, jeigu taip paprastai sakant, krikščionių bendruomenė yra Naujojo testamento, jeigu taip galima pasakyti, savininkė, Naujojo testamento skaitytoja ir Naujojo testamento
nesakysiu autoje, bet pavadinkime taip, sergėtoje. Tai, kitaip sakant, šitas dalykas, jis neatsiranda kaip kažkokio privataus literatūrinio sumanimo dalykas. Tai yra labai svarbu, norint suprasti, kas yra Naujasis Testamentas. Tai nėra individualus toks, sakau, kad vat, poetas atsisėdo, parašė eilėraštį arba istorikas pateikė projektą mokslo tarybai ir parašė paskui istorinį veikalą arba, nežinau, nors tai visada tą darydama žmogus turi tam tikrą skaitančią bendruomenę, bet čia yra daug konkrečiau. Visą tai mes matome pirmiausia bendruomenės gyvenimo kontekstuose. Ir tie kontekstai nulėmė, šiuo atveju kalbėkime pirmiausia apie Jėzaus tradiciją, pasakojimų apie Jėzų atranką, jų redagavimą ir visus didžiuosius žanrus. Aš kalbu dabar dar netgi apie tokį laikotarpį, kai mes neturime nei vienos evangelijos. Evangelijos yra parašytos, čia galime labai ginčytis, nuo pačios tokios konservatyviausios nuomonės iki radikalių nuomonių, bet vis tiek Evangelijos sutelpa pirmojo šimtmečio tarp 50-ųjų, jeigu labai konservatyviai žvelgiant, iki, vėlgi, kas tradicija sako, ir mokslininkai su tuo sutinka, kad paskutinė Evangelija buvo parašyta apie 90-uosius. Pirmojo šimtmečio po Kristaus metus. Na tai va, į tą 50-metį vienaip ar kitaip mes galime sudėlioti. Bet iki tol egzistuoja kitokia tradicija. Jėzaus tradicija skelbinti Jėzaus darbus, Jėzaus mokymą. Ta tradicija turi įvairius pavidalus. Čia jau, jeigu aš dabar pradėsiu, na, aš tai jau maždaug trečdalį paskaitos dar nepriėmė prie Naujojo Testamento, bet ta tradicija gali būti sakytinė ir jinai siejasi nebejotinai su Jėzaus mokiniais. Jinai gali būti rašytinė, mes apie ją žinom labai nedaug, bet štai vienas iš evangelistų, Lukas, savo knygą pradeda kaip koksai antikinis labai elegantiškas istorikas, kuris sako, daugelis jau yra mėginę išdėstyti raštų pasakojimą apie buvusius pas mus įvykius, kaip mums perdavė nuo pradžio savo akimis mačiusiai buvusiai žodžio tarnai. Taip pat ir aš rūpestingai viską nuo pradžios ištyręs, nusprendžiau surašyti tau, garbingasis Teofilį, sutvarkytą pasakojimą, kad įsitikintum tikrumų mokslo, kurio esi išmokytas. Ir štai čia matome du dalykus. Tai yra ta tradicija, kaip sako, kaip mums nuo pradžios perdavė visą tai mačiusiai žodžio tarnai iš vienos pusės, iš kitos pusės tekstai, kuriais jisai irgi rėmėsi. Ir uždavinys rūpestingai savoka būdinga antikiniai historiografijai, rūpestingai ištirti. Tai reiškia tikslus, aiškus pasakojimas paremtas, kiek galima patikimesnių liudijimų, kaip ten pavyksdavo antikos istorikams, tai čia yra kita tema, bet kokia atveju intencija tokia ir tai yra vertybė antikinė. Ir štai tada reiškia sutvarkytas pasakojimas, tai yra adekvačiai retoriškai apipavidalintas, literatūriškai adekvatus. Ir galiausiai, reiškia, adresatas, garbingasis Teofilius, ar tiksliau kratis, tas būtų gal prakilnusis Teofilius, tai yra toks kaip ir pusiau garbės titulas, ne visai tas pats, kas gerbiamas ponė, mes sakom, tai rodo ir socialinį statusą daugiau. Ir Teofilius yra žmogus, reiškia, jeigu pažodžiui, Dievo mylėtojas, ar ne? Tai čia mes nežinome, ar tai yra realus žmogus, bet pats vardas turi simbolinę prasmę ir tas adresuojama kiekvienam krikščioniui. Štai ta iki evangelinė tradicija, kaip sakiau, gan anksti pradedama fiksuoti raštu. Kas jinai yra, kaip jie atrodė, labai sunku pasakyti. Mes turime
tokia mokslinė absoliučiai spekulacija, rekonstrukcija, bet jinai nėra be pagrindo. Kai mes skaitome tris evangelijas pirmasias, matome, kad jos labai dažnai sutampa ir kai kur sutampa netgi visiškai pažodžiui. Tasai, kas dar svarbiau, jos sutampa ne tik, kad vietom pažodžiui, bet sutampa kompozicija, tekstų seka. Ir iš šito surandama, kuo galbūt rėmėsi pirmieji evangelijų autoriai. Na, aišku, čia mes susidurėme, aš turiu kalbėti su tokiamis spragomis, tai galbūt, jeigu ne viskas bus aišku. Tai dabar maždaug konsensusas apytikris yra toksai, kad pirma evangelija, tai yra pasakojimas apie Jėzaus mokymą ir darbus, yra evangelija pagal Morkų, ką reiškia žodis pagal, toks gan keistas vartojimas yra. Graikiškai tai skamba šiek tiek keistai kaip ir lietuviškai. Tai reiškia, kad yra, tai jau pirmame amžiuje dar neturim tokios interpretacijos aiškios, bet antrame amžiuje jau nuo vidurio maždaug žinome, kad tai yra viena evangelija, kurią surašo, kurią mes turime keturiomis versijomis. Tas pagal reiškia būtent versiją. Pagal tai, kaip ją Morkus papasakojo, kaip ją Matas papasakojo, kaip papasakojo Lukas ir kaip papasakojo Jonas. Taigi, tai pirma evangelija, mokslo dabartinio maždaug konsensusas yra evangelija pagal Morkų. Jeigu aš dabar bandyčiau sakyti kitaip, tai turėčiau pirmiausiai įstikinti, kad čia nėra ne vieno biblisto mokslininko, nes jį ištiktų apopleksija, jisai susimtų už galvos, jeigu aš tai neikčiau ir sakytų. O tai ką dabar, jeigu yra ne taip, tai pusė disertacijų naujausio reikia išmesti 20 amžiaus iš šiukšlių dėžę, ne, šito nebus. Čia būtų tas pats, kas sakyti, reiškia, kai Galilėjus pasakė, kad ne, kad Saulė yra visatos centras, o ne Žemė, tai tada mokslininkai, pirmiausia mokslininkai, pradėjo piktintis, nes, nu, kaip sugriaus visą darbą likščiolinį. Tai aš irgi, tiesą sakant, aš irgi panašiai manau, kaip šiuolaikinis mokslas ir sakau, kad tikriausiai taip, tai yra evangelija pagal Morkų. Bet jos negana, mes taip tarsi nustatom, yra iš argumentų labai tų keliančių klausimą, o kodėl vis dėl to ten tam tikri sutapimai, kurie neleidžia taip manyti, bet tiek to. Bet yra kitas dalykas, yra dar sutapimas, sutapimų, kurių mes negalime paaiškinti. Ir tarp Mato ir Evangelijos pagal Matą ir pagal Luką. Taigi, tai evangelija pagal Morkų, pavyzdžiui, Matas labai rūpestingai sunaudoja visą, aišku, redaguodamas, ne visai visą, bet beveik visą. Lukas kiek mažiau, bet irgi matome, kad naudoja ir aiškiai yra tarp tų daugelis bandžiusių rašyti, aiškiai yra Morkus tikrai. Na ir kalbama apie tai, kad tie autoriai, kuriuos mes žinome įvardinti, autorystės klausimą aš kol kas neliečiu, kaip Matas ir Lukas, tie autoriai turėjo kažkokį bendrą šaltinį, kurio didžiąją dalį veikiausiai sudarė Jėzaus pasakymai. Tas šaltinis įvardintas dabar labai keistai. Jisai žymimas raide Q. Žinote raidę Q, turbūt daug kas. Jaunimas tai tikrai žino, nes angliška abėcėlė viską rašo. Pavyzdžiui, aišku, rašo A, I, S, Q, ar ne? O ne jaunimas tai irgi gal taip, latiniška raidė. Ką reiškia tas Q, kodėl taip keistai? Arba angliškai Q sako. Ir čia dabar toks tikrai pats labiausiai nevykęs pavadinimas, kokį galima sugalvoti. Taigi, tas bendras šaltinis yra pavadintas Q, kadangi vokiškai jis yra vadinasi kvėlė, tai yra šaltinis. Tai yra iš vokiško žodžio santrumpas paimta pirma raidė ir šaltinis vardu šaltinis. Dabar taip žymimas ir nieks net nebegalvoja, kodėl taip, bet tai yra tas vadinamasis Q, kuris turėjo būti antras evangelistam pagal svarbą šalia Morkaus pasakojimo. Tasai Q yra žinoma absoliuti mokslinė spekuliacija. Niekas tokio daikto niekur nemini iš senųjų autorių.
Niekas nėra radęs net jokios rankraščio nuotrupos, kuri būtų tokia. Niekas, na, neturi jokių, kitaip sakant, tokių materialių įrodymų. Na, bet mokslininkai sukūrė tokį dalyką. Netgi yra, reiškia, rekonstruotas visas tekstas, bet visada sakoma, kad šita rekonstrukcija irgi yra mokslinė spekulacija, mokslinis gana teorinis konstruktas. Bet kita vertus, tai visai neblogai paaiškina pagrindinį evangelijų masyvą ir leidžia išskirti visiškai savitus kiekvieno evangelisto bruožus. O štai yra tas Morkus, yra Atku, o yra dar kažkas visiškai savita. Ir čia dabar, aišku, tas tie kiti skirtumai, iš kur jie ateina. Ateina iš žodinių pasakojimų, ateina iš kažkokių rašytinių tekstų, tikėtina, nes vis tiek tas pats Lukas, kuris sako, daugelis yra mėginę, vis dėlto tikriausiai turi galvoj, kad daug yra daugiau negu du. Bet kas tai buvo, mes taip iki galo negalim pasakyti. Aišku, vėlgi, jeigu čia norėčiau dabar gaišinti jums laiką, papasakočiau keletą teorijų apie žodinės tradicijos etapus, apie kontroliuojamą ir nekontroliuojamą tradiciją. Paskutinio 50-mečio tyrimai labai išsiplėtė oralinės tradicijos, sakytinės tradicijos klausimais. Ir yra kelios mokyklos, ir skandinaviška mokykla, kuri akcentuoja tokį kontroliuojama perdavimą iš mokytojo mokiniui ir pateikia pavyzdžius iš žydų pasaulio tokius, turbūt iš indiškos tradicijos irgi rastumėm kažką panašaus, kur mokinys tiksliai perima, bet kitos tradicijos kalba atvirkščiai apie dinamiką ar netradicijos mokyklos mokslinės ir kaitą. Na, bet galiausiai susidurėme su vienu dalyku, tai autoriai, mokslininkai jau 20 amžiaus pradžioje sukūrė formų istorijos teoriją, kuri paaiškina tai, kaip evangelistai, ne tik evangelistai, bet šiuo atveju kalbant apie evangelijas, atrinko tas tradicijas, tos pasakojimus, tos Jėzaus kalbėjimus ir juos atitinkamai redagavo. Tai yra tai, kas vadinama formų istorija. Na, kas yra formos lietuviškai, galima čia taip ne visai adekvačiai, formgeschichte vokiškai. Daugelis tų biblistikos terminų yra iš vokiečių kalbos tiesiog paimti kaip kalkės, nes Vokietijoje tie tyrimai 20 amžiaus pirmoji pusė ir 19 gale labiausiai buvo suklestėję. Dabar jau galbūt nemažai anglosaksiškas pasaulis turi ką pasakyti. Ir net prancūzai šitą. Taigi, tai tas formgeschichte. Tai kas yra formas? Tai tam tikri žanrai. Ne? Mes turime žanrai labai, labai tokia plačia prasme. Jeigu mes paimsime, pavyzdžiui, laikraštį, ar ne, no, arba net ir portalą, bet laikraštis man patogiau, sakykime, vis tiek dar yra popierinių laikraščių. Paimam laikraštį, randame jame reportažą, randame apybraižą, randame feljetoną, randame redakcinį straipsnį, randame kolumnisto straipsnį tekstą, randame skelbimus, randame, na ką aš nežinau, dar galime rasti, skelbimus galime klasifikuoti irgi, parduoda, perka, kaip matome kai kuriuose laikraščiuose, oficialų skelbimą apie akcininkų susirinkimą, ieškau partnerio, partnerės ir taip toliau. Visokiausiai. Bet visi jie, tie žanai, kiekvienas iš jų turi tam tikras ypatybės. Mes visada, jeigu paimsite 10 aprašymų apie avarijas visiškai skirtingas ir atliksite mokslinę analizę, jūs pamatysite, kad visi tie pasakojimai konstruojami pagal tam tikrą modelį, ne visada sąmoningą. Ir tai padeda išlaikyti tam tikrą, vėlgi, išlaikyti pasakojimo stabilumą, bet tai aišku rodo, kad patys tie pasakojimai apie avarijas irgi nėra tikslus. Pavyzdžiui, jeigu palyginsite su policijos protokolu, jie jau bus kitokie. Policijos protokolas irgi yra savitas žanras. Na ir va, tai, kodėl aš apie tai pasakoju, tai yra labai svarbu. Mokslininkai kalba apie tai, ką irgi jie pavadina vokiškai, Sitzim Leben, gyvenimo situacija.
Pirmoji pirmosios bendruomenės, netgi, sakykime, krikščionių didesni regionai susiduria su tam tikrais iššūkiais, problemomis, klausimais. Ir jie, čia irgi toks šiek tiek toks sociologizuojantis svarstymas, šiek tiek, aišku, iš spekuliatyvus, bet kita vertus jisai pasiteisina. Jie ieško tame tradicijos masyve, pasakojimo Jėzaus žodžių masyve, ieško, kas yra svarbiausia jiems. Ir tada matome, kad atrenka, pavyzdžiui, vienus ar kitus pasakojimus, vienus ar kitus pasakymus, ir kita vertus, čia aišku, yra tam tikras uždaras ratas, bet vadinkime į hermeneutinį ratų, pagal tai, kas evangelijose pasakoma, galime kalbėti ir apie tų realių bendruomenių konkrečią situaciją. Ir kokios tai bendruomenės buvo, ne? Sakykime, tiesa, paskui vis tiek mokslininkai susiginčia, sakykime, ar evangelijos, ar Morkaus evangelija skirta pirmiausia skaitytojui žydui, ar skaitytojui kilusiam iš pagonių. Galima manyti ir taip, ir taip. Argumentų galima iš to teksto pririnkti, sakau, diskusijos nesibaigia. Galbūt pernelyg formalistiškai žiūrima, galbūt, reiškia, skaitytojas pirmiausia suvokiamas kaip skaitytojas. Bet kai kada adresatas iš tikro, sakykime, Evangelija pagal Matą, akivaizdžiai yra skirta bendruomenėje, kurioje dominuoja žmonės, gerai pažįstanti Senojo Testamento tradiciją. Ir Jėzus tenais vaizduojamas vienintelėje Evangelijoje kaip autoritetingas, netgi dieviškai autoritetą tikrai turintis mokytojas, kuris yra galingesnis už Mozę, kuris irgi skelbė Dievo žodį, davė Dievo įstatymą, nes kalno pamoksle Jėzus sako, jūs seniesiems pasakyta, arba jūs girdėjote, kad yra pasakyta, ten, pavyzdžiui, akis už akį, ne? Aš jums sakau, ir tada sako, nesipriešinkite piktam, mylėkite, laiminkite, kurie jūs persikė, taip toliau. Tai šita opozicija suprantama pirmiausia tam, kas gerai žino Senojo Testamento tradiciją ir žino apie įstatymą duotą ant Sinajaus, apie tai, kad iš tikrųjų Tora yra Dievo žodis ir taip. Tai va, tai tokie tyrimai leidžia spėti. Iš kitos pusės matome, sakykime, kažkokius akcentus, klausimus, kaip gyventi su pagonių valdžia, klausimas, kaip mokėti mokesčius ir taip toliau. Čia kartais galima padaryti klaidingą išvadą, kad bendruomenė sukūrė kažkokias ir buvo tokių perdėm sociologiškai mąstančių ir tokių folklorizuojančių tyrinėtojų, kurie sako maždaug taip, kad bendruomenė iškyla klausimas ir bendruomenė sukuria atsakymą. Nežinau, kodėl taip turėtų daryti, tada atsakymas nebūtų autoritetingas. Aš manyčiau, kad veikiau bendruomenė atrenka, interpretuoja iš to masyvo, kuris yra žinomas, argumentus ir atsakymus į iškilusias problemas. O tos problemas iškyla labai greitai ir kai kurios iš jų turi, kaip jau sakiau, gan praktinį aspektą, pavyzdžiui, ar reikia laikytis Senojo Testamento ritualinių normų, ar reikia pasninkų, ar reikia, koks yra mūsų santykis su, kaip jau sakiau, su valdžia, koks yra santykis su pagonišku pasauliu. Visų tų dalykų momentai yra evangelijose, bet iš kitos pusės kyla fundamentalus klausimai. Pavyzdžiui, kas yra Jėzus? Tai yra klausimas, kuris atsiranda nuo pat pradžios. Šitas klausimas nesitenkina tokiu tarsi natūraliu, kad tai buvo iškilus mokytojas, toksai kaip rabinas, kuris labai gražiai mokino ir galiausiai blogai baigė. Ne. Šitas klausimas ieško visai kito atsakymo. Jėzus yra
kažkas, kas turi ypatingą santykį su Dievu. Tokį santykį, kurį galbūt galima apibūdinti kaip unikaliu. Morkus sako savo tekstą pradeda taip. Jėzaus Kristaus, Dievo Sūnaus, Evangelijos pradžia. Ne visose rankraščiuose ta pradžia tiksli, bet tiksliai tokia, bet atrodo, kad šitas variantas yra patikimas. Ir Jėzus pats leidžia save taip pripažinti. Ir vėlgi, jeigu mes taip įsivaizduosime Dievo Sūnaus, paimsime dogminius apibrėžimus, ketvirto, penkto amžiaus ir vėlesniuosius, tai ten viskas filosofiškai išaiškinta, naudojantis techninės savokas, kas tai yra, ką reiškia Dievo Sūnus ir taip toliau. Šito dalyko Naujajame Testamente, aišku, nėra čia bažnyčios autorefleksija. Bet Naujasis Testamentas visą laiką bando pateikti atsakymus, kad Jėzus yra kažkas, kas, sakau, kaip jau sakiau, turi unikalų ypatingą santykį su Dievu, kurį jis vadina savo tėvu. Ne visai ta prasme, kokia Dievas yra tėvas visiems žmonėms. Ir šita paieška, šitos skirtingos kristologijos, jos yra skirtingos šiek tiek evangelijose, visose keturiose, iš kiekvienoje Jėzus žiūrima truputį iš kito kampo. Dabar, klausimas tada iškyla iš vis, kas yra evangelijos kaip žanras, vat būtent žvelgiant iš tų formų gešichtę, iš formų istorijos. Iš pradžių mokslininkai tik tais bandė įskirti mažutės formas, legendas, padavimus, diskusijas ir panašiai. Bet kažkaip čia, kaip to pasakyčiau, kaip muziejų zoologijos, o dramblio nepastebėdavo. Galiausiai jau 20 amžiaus antroje pusėje labai aiškiai pasakyti atkerbėmėjų. Turime didžiasias formas. Ir evangelija viena iš jų. Na, bandymas atsakyti tai sukėlė nemažą kontroversiją. Aš nežinau, tiesą dabar kalbu ir galvoju, kas yra skaitęs bent vieną evangeliją iš čia sėdinčio, jeigu negėda, pakelkite ranką. O, beveik visi. Tai tada galiu drąsiau truputį kalbėti. Taigi, tai klausimas yra fundamentalus. Ar tai yra biografija? Adekvati antikinėms biografijoms, ar tai yra visiškai kitoks žanras. Jeigu aš jau dabar dar kartą jums pasakysiu, kad mokslininkai to klausimu nesutarė, tai jau būsiu nuobodus ir jūs tikrai nenustepsite. Čia šiaip prie kiekvieno sakinio galite mintyse pakartoti visą, ką aš teigiu. Galite pasakyti, kad yra mažiausiai dvi, kartais keturios skirtingos nuomonės. Bet tai nieko čia jau nepadarysi. Turbūt apie daugelį mokslo, ypač humanitarinių mokslų srityje galima tą pasakyti. Bet šiaip jau tikriausiai tai yra toks tarpinis žanras. Viena vertus taip yra bruožų, kad evangelijos rašomos su intencija papasakoti Jėzaus gyvenimą. Nors Lukas sako, kad aš rašau, sako, tam, kad tu įsitikintum tikrumu to mokymo, kurio esi išmokytas, reiškia žmogui, kuris jau žino apie Jėzų, kuris žino bažnytinę tradiciją, ir tai turi patvirtinti jo tikėjimą, bet tai nėra knyga, kuri yra vien tik tais suteikti, na, kaip čia pasakyti, kažkokį tokį tikėjimo turinį formalą, ar ne? Ne, papasakoti Jėzaus gyvenimą. Ir tai labai aiškiai matyti iš karto. Jeigu Morkus dar pradeda nuo Jėzaus, nu, irgi jau pradeda nuo Jono Krikštytojo ir pasakoja įvairius dalykus, kuriuos galime traktuoti kaip biografinius epizodus, ta žanrinė prasme, tai, sakykime, jau Matas ir Lukas pradeda pasakoti, kaip ir dera geroje antikinėje biografijoje, pradeda pasakoti nuo Jėzaus gimimo ir netgi anksčiau. Jie papasakoja Jėzaus kūdikystės istoriją. Tiesa, tos dvi istorijos tarpusavyje visiškai skirtingos. Ir visada trikdo skaitytoje. Ir kas yra keisčiausia, atkreipkite dėmesį, bažnyčia
išsaugo visiškai priešingas abi istorijas, kas yra akivaizdus dalykas, kai kad kalbama, kad ten bažnyčia kažkaip ten cenzuravo, keitė, kažką darė su tais tekstais, tai pirmiausia sveiko proto, kaip čia pasakius, žmonės tarsi turėtų pasistengti, kad nebūtų prieštaravimų tarp tų dviejų tekstų, o nesaugoti rūpestingai dvi visiškai skirtingas versijas. Ir iš tikrųjų, šitas iš vis skirtingų evangelijų buvimas buvo didelis iššūkis, reiškia, bandymas iš jų padaryti vieną nuoseklų pasakojimą egzistavo nuo pat labai senų laikų. Mes galim turbūt sakyti, kad jau apie 150 metus turime tam tikrų signalų, o jau apie 170 metus tikrai jau buvo pagaminti tokie pasakojimai, kurie turėjo papasakoti viską nuosekliai, tvarkingai, be prieštaravimų, išmeštant, kas netinka. Ir tie pasakojimai, netgi kai kur, pavyzdžiui, Sirijoje toksai Tatianas buvo žmogus ganėtinai išsilavinęs ir šiaip jau, bet jisai negalėjo irgi susitaikyti su tuo, kad tai yra kažkoks iššūkis. Nu, tie skirtingumai parašė keturių evangelių junginį, dietesaron, tai vadinasi per keturias, aiškiai, keturių evangelių. Bet žinote, kuo viskas baigėsi? Baigėsi tuo, kai atėjo nauja tokia vėl, aiškia, Sirijos kristianizacijos banga, tos knygos buvo faktiškai surinktos ir sunaikintos kaip visiškas blogis. Nes tai nesuderinama su tuo, kad bažnyčia pripažįsta keturias evangelijas, kurios yra labai tarpusavėje skirtingos. Kodėl taip yra, aš čia jau nesimsiu spėlioti, nes galiu pasakyti irgi kelias versijas, bet faktas yra vienas, kad aiškia, bažnyčioje nuo pat ankstyvo laiko buvo skirtingos. Toje, kai aš sakau bažnyčioje, supraskite, kalbu apie tą bendruomenę šiuo atveju. Čia, aiškia, Origenas pavartojo labai anksti savoką eklesija megalė, arba vokiečiai tai vadina Groskirche, ta didžioji bažnyčia, tai aiškia, ta bažnyčia, kuri, ta krikščionių bendruomenė, kuri yra susijusi ir kuri savie siejo su konkrečiais Jėzaus mokiniais, su vadinamoji 12 ir žinoma didelė dalimi su Pauliumi, kuris, reikia pasakyti, labai daug padarė krikščionybės šitos krypties konsolidacijai. Nes čia dabar, jeigu pradėčiau kalbėti apie įvairovę ankstyvojo bažnyčioje, tai tada vėl viskas baigtųsi ir nieko nebepasakyčiau daugiau. Bet Paulius labai, labai griežtai sakė, kad yra tam tikras ortodoksinio mokymo branduolys, ir net jeigu angelas iš dangaus skelbtų ką nors kitą, tegu bus atskirtas ar išmestas ar prakeiktas, jeigu taip jau populiarių vertimų. Tai va, tai šitas momentas, sakau, biografijų skirtingumas, bet daugia įsitikinimas, kad visos tos keturios labai skirtingos evangelijos skelbė tą patį Jėzų ir tą pačią jo evangeliją, tą patį jo mokymą. Dabar taip pabandysiu trumpai charakterizuoti kiekvieną iš evangelijų, nesakau, čia tik trupiniai įmanoma kalbėti. Tai evangelija, pradėkime nuo tikrai seniausios, pagal Morkų. Jinai pradedama, o kaip jau sakiau, reiškia, tokia irgi savotiška antraštė, kuri mini žodį patį evangeliją, ir čia vėlgi mes negalim tiksliai pasakyti, ar tas tai žodis nurodo knygos turinį toliau, tai ką Jėzus Kristus skelbė, ar nurodo ir žanrą, tai antraštė, kaip užrašyta evangelija, ar ne. Greičiausiai autorius labai gudriai padarė tą ir tą. Seniausia tradicija sako, kad evangelija pagal Morkų remiasi apaštalo Petro skelbimu.
Jėzaus mokinio, kuris, apie kurį mes daug žinome. Ar tai yra istoriškai įrodoma, tai čia vėlgi labai priklauso nuo iš ankstinių prielaidų. Jeigu jūs esate hiperskeptiški, tokie kaip 19 amžiaus filologai, 20 amžiaus pradžios, tai jūs atmesite bet kokius įrodymus, kokie tik jis buvo. Jeigu bandysite būti tikrais istorikais, teks pripažinti turbūt vieną dalyką, kad esama keletą momentų, kurie leistų matyti sąsajas iš tikrųjų su Petro skelbimu. Pirmas dalykas tas, kad Petras yra viena, ne tai, kad viena, o iš tikrųjų aritmetiškai skaičiuojant pati svarbiausia figūra Evangelijoje. Kitas dalykas, kai kurie itin reikšmingi įvykiai susiję su Petru, čia toks paradoksalus dalykas, sakykime, niekur nepasakojama apie Petro, kaip čia pavadinkime, išskirtinumą bendruomenėje. Sakykime, tas garsusis epizodas Mato Evangelijoje, kai Petras sako, reiškia, tu esi Kristus gyvojo Dievo sūnus, ir Jėzus jam sako, o tu Petras uola, ant tavęs pastatysiu aš savo bažnyčią. Morkaus Evangelijoje jo nėra. Na, jeigu mes iš tikrųjų įsivaizduosime Petrą stovinti prieš tikinčiųjų bendruomenį, sako, ir Jėzus man sako, aš esu uola ir ant manęs jis pastatys, na, aš bijau, kad tai nebūtų labai geras pamokslavimas. Tikriausiai reiktų vis dėlto kalbėti apie tai, kas tau yra svarbiausia, tai pirmiausia apie tavo mokytoją, o ne apie savo vaidmenį. Šia prasme, toksai negatyvus, reiškia, tradicijos atrinkimas irgi yra svarbus. Kitas dalykas, aišku, yra ta vacena tradicija, kurie labai daugialypė, kuri sako, vėlgi, kad autorius yra Petro, neaišku žodis hermeneutės, pažodžiai būtų vertėjas, bet gali reikšti ir aiškintoje, ir persakytoje, komentatorių, bet žmogų, kuris tiesiog bendravo, kuris buvo vardu Morkus. Na, Biblijoje randamas Morkus, kuris galėtų tikti, bet mes nežinome, ar tai tikrai tas. Ir aišku viena, kad tai yra visiškai Naujajame Testamente nereikšmingas personažas, jeigu būtų reikėjęs suteikti tokį išgalvotą apaštališką autoritetą, tokių tekstų yra, tai būtų, žinoma, paprasčiau priskirti pačiam Petrui. Ir vėl mes matome psichologinį tokį dinamiką, štai jau pirmo antro amžiaus jau pabaigoje autoriai sako, nu, nesvarbu, kad Morkus, svarbu, kad Petras. Akcentuoja, ir reiktų vadinti iš tikrųjų Evangeliją, tai Petro, tik tai kadangi užrašyta, kad Morkaus. Kitaip suprantate, ką aš turiu galvoju, kad autoriteto čia išgalvojant kažkokį pridedant išgalvotą asmenį labai mažai būtų. Tai va, toks maždaug įsivaizdavimas, kas yra svarbu šitą Evangeliją pasižymi labai tokiu, na, rūpiu, paprastu, aiškiu, bet dinamišku pasakojimu. Su kažkokiomis tokiomis detalėmis, kurios kartais visiškai atrodo nereikalingos ir orumą sumažina. Parašyta gan prastu, kaip jau autoriai sako, graikišku stiliumi, ir vėlesni evangelistai imdami fragmentus medžiagą iš Morkaus redagavo jau jį, išmetė visokius nereikalingus pasikartojimus, nevykusios sintaksinės konstrukcijas. Na, ir žinoma, kas krenta į akis skaitant šitą tekstą, tai krenta į akis, kad apaštalai nuolatos vaizduojami kvaili, nieko nesuprantantis, nuolatos barami už bukumą, už užkietėjusią širdį ir nesugebėjimą suvokti, kokia yra Jėzaus misija. Pats Jėzus juos baro nuolatos. Tai yra didelė paslaptis, kodėl. Čia vėlgi negaliu dabar. Kitas autorius, ir tai, bet kokiu atveju, sakau, sutarimas yra tikrai, kad veikiausiai rašyta dar prieš 70-osius metus, dar prieš Jeruzalės išgriovimą. Kitas, tai Matas, labai elegantiškas autorius, labai graži kompozicija Evangelijos. Joje yra didysis pasakytas, didysis kalno pamokslas, kuris yra padaręs didžiulį įtaką iš viso visai
civilizacijai vakarų ir netgi rytų, jeigu ten paskaitysite kokius nors, aš čia bijau dabar prie kolegos profesorius kalbėti, bet aiškia, 20 amžiaus indų mąstytojus rasite ne vieną apeliaciją į kalno pamokslą irgi. Ir šiaip jau tai yra tekstas, kuris iš tikro yra įspūdingas. Aišku, reiktų priskirti pačiam mokytojui, pačiam Jėzui, bet aišku, kad tai nebuvo taip Jėzaus pasakyta, kaip Matas jį sudėlioja. Tai nebejotinai yra evangelisto kompozicija, labai elegantiška kompozicija, kuri prasideda garsiaisiais 8 palaiminimais. Mato jau kažkur surastas, sukonstruotas iš įvairių tradicijos gabalų vaikų Jėzaus kūdikystės pasakojimas su Juozapo sapnais. Jisai matomas iš, pirmiausia, matomas iš Juozapo perspektyvos, iš Jėzaus. Čia nesvarbu, aiškiai, Matas aiškiai laiko Juozapą, nelaiko Juozapo Jėzaus tėvų, lygiai kaip ir Lukas. O Luko pasakojimas, štai dabar, aiškiai, greitai dar apie Luką šį beitą, tai Luko pasakojimas yra, sakoma, kad tai buvęs autorius vienintelis, aiškiai, tradicija taip sako, autorius buvo vienintelis nežydas. Arba bent jau ne visiškai žydas, iki galo mes taip nesame tikrai, bet kokiu atveju matome iš tikrųjų iš mano cituotos pratarmės toksai, iškia, elegantiškas, graikiškas, graikiška pratarmė ir paskui pati komponavimas gera kalba. Visa tai, plus žinoma, krenta į akis kas, kad būtent Lukas skiria ypatingą dėmesį moteris vaidmeniu Jėzaus gyvenime ir mokyme. Nors taip moteris krenta akis ir visose evangelijose, bet Lukas čia ypatingai keletą tokių akcentų ir netgi palyginimuose, sakykime, unikalus Jėzaus palyginimai, kur Dievas lyginamas su moterimi, kuri pametė drachmą ir šluoja, pasišviesdama lempą, šluoja kambarį, kad surastų tą mažutį pinigėlį, nereikia užmiršti drachmą, tai buvo maždaug turbūt irgi tokio, kaip aš iš to ką mačiau, tai turbūt vieno centro dydžio turbūt, ar ne, Nijolė. Nu, bet tai jau taip, jeigu biški dar padilusi, tai jau tokie tie pinigučiai va buvo tokie jie. Tai reiškia surasti, jeigu nukrito ant žemės, kur prieblandoj, tai tikrai reikia daug dirbti. Ir čia yra Dievas, kuris ieško nusidėjėlio tam, kad sugražintų jį pas save. Tai ta moteriškė, reiškia, tai va, tai čia toks va, vienas iš tų Luko pasakojimų, kurie tik pasirandami. Na, žinoma, jo apskritai tokia, pavadinkime, šviesi humanistinė ir tokia geranoriška atmosfera. Iš kitos pusės, aiškia, turime dabar jau Evangeliją, apie kurią aš nieko nesakiau, kuri yra pati mįslingiausia, tai Evangelija pagal Joną. Jinai pagal visą bažnytinę tradiciją parašyta, sakykime taip, priskiriama mylimajam Jėzaus mokiniui, kuris buvo dar labai jaunas, tada gyveno ilgai ir apie 90 metus, tai visiškai įmanomas dalykas, parašė, arba teisingiau sakant, vėlgi aiškiai matyti, kad tai yra tekstas redaguotas ir su mokyklos, kaip ją pavadinti, prierašu yra gale paskutinis skyrius jau aiškiai nebe autoriaus, nes, aiškiai, sako, tai yra tas mokinys, kuris visą tai matė. Ir tas mokinys, nusivylęs tuo, kas yra, parašė pats Evangeliją Mažoje Azijoje, kuri yra, na kaip ankstyvieji bažnyčios tėvai sakė, dvasinė Evangelija, kur iš tikrųjų jau sunku pasakyti, kokie žodžiai yra ilgos kalbos, bet sunku pasakyti Jėzaus, pavyzdžiui, tokios ganėtinai pakilėtos,
Ir sunku pasakyti, kurioje vietoje baigėsi paties Jėzaus kalba ir kurioje vietoje prasideda autoriaus meditacija, apmąstymas, nes iš tikrųjų, kai skaitai, staiga matai, kad čia jau tikrai nebepriskiriama Jėzui, bet kaip tas natūraliai pereina, kurioje vietoje, ir turinys yra gerokai kitoks. Reikia pasakyti, parašyta taip gan keistai, nes atrodo toks buvo užmojus rašyti labai smulkiai, išsamei yra kelios pirmosios dienos, labai smulkiai aprašytos, o paskui tokiais stambiais štrichais. Bet pavyzdžiui, iš Jono tiktais mes žinome, kad Jėzus veikė ne metus, o trejus metus. Kitaip sakant, galim pasakyti aiškiai vieną dalyką, ir istorikai beje su to sutinka irgi. Galim pasakyti vieną dalyką, kad šiaip jau evangelistai, iš tikrųjų, na ką galima, visą Jėzaus veiklą ir mokymą stengiasi sutalpinti į labai mažą puslapių skaičių, kaip ir visi suprantame, kad negalima viso žmogaus gyvenimo, kad ir koks jis reikšmingas būtų pateikti, taip kaip, reiškia, kaip ten Borchesas kažkada sakė, kad idealus žemėlapis yra tas, kuris sutampa su žemės paviršiumi. Tai tokio pasakojimo negali būti, žinoma, evangelistai stengiasi atrinkti savo, sakau, pagal savo bendruomenės reikmės pirmiausia, pagal tam tikrą savo turimą koncepciją, tą medžiagą, kuri egzistavo tradicijoje. Luko, aišku, tai tiesa dar priminsiu, tie garsieji visi garbė Dievui aukštybėse, giedantys angelai danguje, piemenėliai prie Jėzaus, aiškia, trys karaliai vadinamieji, kurie ten, aišku, evangelijoje visai ne karaliai, tai ateina iš Mato čia prakartėlėje, bet tai piemenėliai ateina iš Luko. Ir tai tas toks irgi nuostabus ten tokie vaizdai, kurie, jeigu bandytumėm sudėti visą meną, kurį pagimdė šitos Jėzaus kūdikystės istorijos, tai pamatytumėm neįtikėtiną, na ką, nieko nepamatytumėm, nes neužtektų gyvenimo peržiūrėti. Taigi, tai šitos keturios evangelijos, jos jau galima pasakyti taip, kad šiandieniai moksliniai tyrimai turbūt leidžia sakyti, kad antro amžiaus viduryje jos jau buvo autoritetingos, laikomos tiksliai perteikiančiomis Jėzaus mokymą ir netgi daugiau savotiškų Dievo žodžių. Įkvėptų Dievo, niekas ten teologiškai neaiškino, ką tai reiškia, ir jos buvo skaitomos pamaldose, lygiai grečiai su Senuoju testamentu. Tai, kas buvo Dievo žodis Jėzui, Senasis testamentas, ankstyvai bažnyčiai, ir dabar šalia to Dievo žodžio Senojo testamento, pranašų ypač skaitoma Justinas 150-ais maždaug, metais liūdėjo 160-ais, kad pamaldose, reiškia, vienas iš pagrindinių dalykų yra Senojo testamento skaitimas ir skaitimas, kaip jis, reiškia, sako, pavartodamas tokį tipišką graikišką žodį, apaštalų atsiminimų, kurie yra kurie vadinami evangelijomis, kadangi rašo, na, skiria, aišku, imperatoriai turbūt neskaitė, bet savo apologiją skiria imperatoriam, tai aišku, vengia vartoti techninius žodžius ir bando pritaikyti, paaiškinti, kad tai apaštalų atsiminimai. Aišku, čia jokie apaštalų atsiminimai, tai bet čia kitas klausimas. Tai va, tai kaip sakau, atsiranda tos keturios evangelijos, kodėl būtent keturios, veikiausiai iš tikrųjų jos tenkino ankstyvoje bažnyčia, daugiau jų nereikėjo, čia dabar aš turėčiau ką nors pasakyti apie apokrifus ir vėlesnės evangelijas, bet jeigu aš tai pasakysiu, tai dar nepasakysiu apie nieką kitą. Tai dabar arba mes pakeičiame skubiai temą, arba ne. Nežinau, kaip lieps. Paskui sakys, apgavo, visko neperskaitė, gerai, kad pinigų negaunu jokių, tai tada nebus problemos. Gal vis dėlto papasakosiu apie Naująjį Testamentą, nes čia bus per daug visko ir taip. Taigi, tai reiškia, tai yra vienas blokas, keturios evangelijos. Tai yra žanras, reiškia, jos, kaip sakiau, atsiranda, sakykime, taip jau pagal šio laikinį mokslo tarp 60-tų ir 90-tų metų prieš Kristų. Pakaistos atsiprašau, aš pasakiau, ir reiškia, kitas dalykas, jos labai anksti pradedamos skaityti
liturgijoje. Dabar šalia to atsiranda ir anksčiau už Evangelijas atsiranda kitas dar ne tekstų korpusas. Kada Evangelijos tampa tekstų korpusu, sakau, čia sunku pasakyti, aš asmeniškai įsitikinęs, kad antro amžiaus pradžioje, bet turėčiau tai išsamiai argumentuoti, kad galėčiau tą nuomonę nors kiek apginti. Bet atsiranda kiti tekstai labai svarbus. Apskritai čia tema apie krikščionybę ir rašytinį paveldą yra šiais laikais, kai jau turime didelį papirusų kiekį, tai galima būtų čia kalbėti irgi labai daug. Laiškai. Mes turime ankstyviausią, aš nepaminėjau, žinoma, kad Lukas dar parašo apaštalų darbus, antrą tomą Evangelijos, ar tai yra, ką dabar sakyti, apaštalų darbai yra bandymas parašyti istorinį veikalą, tikrą istorinį veikalą, aišku, vis tiek turint galvoje ir tikėjimo žinia, bet čia jau vėl didelis ilgas šnekėjimas būtų. Taigi apaštalas Paulius, žmogus, kuris iš pradžių buvo krikščionių persekiotojas, kuris iš tikrųjų aktyviai dalyvavo administraciniame krikščionių gyvenusių žydų bendruomenėse, diasporoje ypač pasklidusių administracinėme persekiojime, staiga dėl mums neaiškių priežasčių, Lukas pasakoja labai paprastai, jam pasirodė šviesa keliaujančiam su tokia persekiojimo misija ir balsas iš šviesos pasakė: Pauliau, Pauliau, kodėl tu mane persekioji, aš esu Jėzus, kurį tu persekioji. Ir Paulius taiga viską suprato ir pasikeitė. Ir tas staigus pasikeitimas, tai dabar sako, kad iš Sauliaus tapo Paulium, pakeitė vardą ir viską tą pasikeitė žmogus. Iš tikrųjų, kad Paulius staigiai pasikeitė, tai labai aiškiai matyti iš jo autentiškų tekstų. Kaip tas pasikeitimas atrodė istoriškai, negaliu pasakyti, nes ta šviesa, kuri ten buvo, tai netgi Lukas užsimena, kad nebuvo aiškiai kitų žmonių matoma ir balsas irgi, jeigu buvo koks, tai jie tų žodžių neįskyrė. Bet tai dalykai, kurie nėra mums kaip istorikams prieinami. Taigi, tai Paulius užsima žvėrišką energiją, pradeda organizuoti pirmasias bažnyčias, telkti žmonės, ne tik tai skelbti, bet aišku, duoti idėjas, kaip toliau tvarkytis. Lanko ir tuos, kurie jau susiorganizavę, nes jisai atranda jau užuomazgas, ypač Antiochijoje, labai, labai stiprią bažnyčią, ten Antiochijoje pirmas iki žodis krikščionis atsiranda, atrodo, kad, kaip tikrai jau išoriniai žmonės, ne krikščionis, paprasti graikai juos pradeda vadinti christianoi, nes tai yra toks žodis, kuris, Kristaus šalininkus. Toksai žodis, kurio vargiai pats save tai pavadintum. Taigi, tai reiškia, jau jie buvo pastebimi Antiochijoje. Tai va. Tai ir savo organizavimą jisai stiprina laiškais. Pats seniausias laiškas yra pirmasis laiškas tesalonikiečiams. Mokslininkai datuoja 51 metais po Kristaus. Tai pats ankstyviausias. Ir nieks nekvestionuoja jo autentiškumo, po to yra dar antrasis laiškas tesalonikiečiams, kurio autentiškumas labai abejotinas, bet čia jau priklauso vėlgi nuo kriterijų, kuriuos įsikeliame. Na ir Paulius rašo nemažai laiškų, kurie tikrai yra jo, yra keletas laiškų, kurie skiriasi gan smarkiai stiliumi ir idėjomis, bet vėlgi sakyti, ką tai reiškia Pauliaus ar ne Pauliaus autorystės samprata vis dėlto antikiniame pasaulyje nėra tokia pat kaip mūsų samprata. Ir čia reikėtų gerokai svarstyti, ar
galima kalbėti, jeigu tai išėjo iš Pauliaus aplinkos, su jo žinia, sakykime, taip toliau, tie laiškai, efeziečiams, pavyzdžiui, laiškas. Bet čia sakau, jo iš vis labai kiekebūs klausimai, negaliu jos leistis niekaip, bet štai jo tokie tie didieji laiškai, tai aišku, pirmasis tesalonikiečiam yra trumpas ir gan paprastas, bet laiškas romiečiams be galo daug kartų komentuotas ir svarstytas, be kita ko, Arūnas Sverdiolas yra puikiai kai ką apmastęs iš jo mūsų filosofas žymus. Iš kitos pusės, aiškia, tie du laiškai korintiečiams su garsiuoju himnu meiliai, jeigu kas žino, kuris iš tikrųjų įeina iš tikrųjų tokį nu, antikos ir ne tik antikos tekstų lobyną. Tai šitie laiškai yra iš tikro labai, na, labai tokie, ne tik įspūdingi, bet juose Paulius suformuluoja bendrą esminį santykį, reiškia, mokymą apie Jėzų, apie jo reikšmę ir jau labai aiškiai sako, kad Jėzus yra ne tik tais kažkas, kas yra, na, kas turi ypatingą unikalų santykį su Dievu, bet iš tikrųjų jau bando išsakyti tokiom dar gan archaiškom savokom, didelė dalim atsiremdamas į Senąjį Testamentą, bando išsakyti mintį, kad Jėzus yra ir tam tikras, na, kaip čia pasakyti, tam tikra metafizinė tikrovė, kad Jėzus yra kažkas, kas nėra tik tais ypatingas žmogus, labai aiškiai pasakyti, kad jis yra kažkas, kas yra šalia Dievo. Kaip, reiškia, čia vėl yra didžiulė literatūra, ar Hurtado toksai kalba apie tokį bipolį religingumą, diadinį religingumą ir aiškiai parodo, kad Paulius labai aiškiai Jėzų traktuoja kaip kulto objektą drauge su tuo Dievu, kurį mes žinome iš Senojo Testamento ir kurį Jėzus vadina savo tėvu. Štai jau Paulius yra ankstyvoji bažnyčia tikriausiai irgi, bet Paulius tą labai bando reflektuoti ir parodyti Jėzų galiausiai kai kurie tekstai, kurie galbūt yra, sakau, ne jo ranka, sakykime, balsu rašyti, bet kalba jau apie Jėzų kaip apie tam tikrą transkosminę tikrovę, apie viso kosmoso tikslą ir viršūnę. Ir ne tik tikslą, bet ir kažką, kas buvo, paskui, aišku, Jonas jau vėlyvai, irgi, kai sako, pradžioje buvo žodis, ta žodis logos buvo pas Dievą, ir Dievas buvo žodis, ir jau reflektuoja tai taip, kad duoda pagrindą vėlesniai teologijai, kuri labai aiškiai jau kalba apie tėvo sūnaus ir dvasios trejybę, bet jau Paulius tokios formulės nukala ne visai šitaip skambančias, bet jau Paulius kalba apie tą trinitariškumą, apie Dievo trejybę, drauge dar ne visai mokėdamas įsakyti Dievo vieningumą. Ir čia vėlgi tik tais Nikėjo susirinkimas po didžiulių ginčių priima tam tikras graikų filosofijos savokas, bet jų turinį transformuoja ir paaiškina, kokiu būdu Dievas yra vienas, vienatinis, bet daugia kalbama apie Dievo tris asmenis. Na, tai šalia Pauliaus laiškų, ir tas Pauliaus laiškų korpusas susiformuoja labai anksti, matyt, kad pirmo amžiaus kažkur antroje pusėje, čia nieko nuostabaus, mes žinome iš jūs, kad antikoje tokių žymių iškilių žmonių laiškai buvo komplektuojami, jeigu ne jie patys juos komplektuodavo, tai jų bičiuliai ar sekėjai ar mokiniai. Tai va, tai tas korpusas, kompleksas, ten, aiškia, netgi kažkaip skaičiau, kad ten klyjuodavo vieną laišką apie kitą ir tai padarydavo ilgus tokius laiškų, kad nepasimestų. Už tai kai kurie keisti dalykai Pauliaus laiškuose galimas daiktas iš tikrųjų atsirado be klyjuojant. Taigi tai antras toksai didelis blokas ir jau. Na, paskui yra keletas laiškų, kurie priskiriami apaštalams. Jų autorystės klausimas yra neaiškus. Kai kurie autoriai, na, čia labai vėl išsiskiria, aišku, dauguma mano, kad, pavyzdžiui,
antrasis Petro laiškas jau parašytas antrojo šimtmečio pradžioje, paskui Pauliaus laiškai Timotiejui ir Titui, irgi nukeliami tenais, nors nėra viskas taip paprasta, kaip norėtųsi. Aš ką čia padariau ne taip, bet gal nesugrįžti. Ne. Nėra taip viskas paprasta, bet sakau, negalima čia leistis į platesnį analizę. Taigi, tai galiausiai paskutinis žanras šalia laiškų. Na, tai aišku, anoniminis laiškas žydams, ar teisingiau sakant, laiškas hebrajams, tai yra toks kaip ir traktatas, kurį paskui tradicija pradėjo priskirti Pauliui, bet dar Origenas išvardyje hipotezes įvairias, kas to laiško autorius galėjo būti ir sako, iš tikrųjų tai vienas dievas tik tai žino. Tai tiek neaišku, viskas yra daugiau tokie senovės žmonių spėliojimai. Galiausiai mes turime apokalipsę. Žanras plačiai žinomas žydiškame pasaulyje, apreiškimas Jonui. Regėjimai, dramatiški kartais, labai fantastiški. Sunku pasakyti, reiškia, kas skaitė, tai vėlgi tekstas, kuris audina vaizduotę, simboliai. Ir kalba apie pasaulio pabaigą, bet ta pasaulio pabaiga kažkaip labai keistai įvyksta. Nes žmonės, aiškiai, užsidegę kartais nepastebi, kad nėra, aiškiai, štai ateina, aiškiai, metas, štai prasideda, artėja eschatologinis mūšis. Ir čia mes taip tarsi turėtumėm įsivaizduoti, kad čia viskas susirems, bet Kristus pats naikina savo priešus. Iš tai ateina tas galutinis sprendimas. Aiškiai, ugnis praėjo priešus ir štai viskas. Ir pragaras ir mirtis, kaip paskutiniai priešai metam į ugnies ežerą. Ir tada iš dangaus nusileidžia dangiškoji Jeruzalė. Pasipuošusi kaip nuotaka, toks gan aišku, mes supratę prie tokių įvaizdžių, bet šiaip keistas daiktas, įvaizduokite miestą, kuris tuo pačiu metu yra nuotaka. Bet kadangi hebrajiškoje Biblijoje Jeruzalė suvokiama kaip moteris, nu, apskritai, europietiškoje tradicijoje miestas suvokiamas kaip moteris, tai šita metafora dar, bet šiaip jau tai, kaip jisai tai pasakoja, tai labai keistai viskas atrodo. Ir šita knyga iš tikro kėlė visada didelės pagundas nustatyti, atrasti pasaulio pabaigos datą, atrasti tikrus ženklus, kaip keičiasi istorija ir interpretacijų, kokių tik jis nori, žinoma, jinai davė pagrindą ir, kaip čia pasakius dabar atsargiai, ir šio laikiniams kaip jiems politiniams, va, pavyzdžiui, Trumpas savo politinės veiksmuose turi atsižvelgti į tam tikrus kai kurių Amerikos religinių grupių įsitikinimus apie pasaulio pabaigą. Ir tai yra ne sąmokslo teorija, va, pavyzdžiui, Jeruzalės pripažinimas Izraelio sostinė, jo susijęs su šituo, nes turi būti atkurta Izraelio karalystė, kad pasaulio pabaiga prioritėtų. Visa tai yra, iš tikrųjų, tai ta apokaliptinė mintis, reiškia, apokalipsis yra atskleidimas, ar ne, atvėrimas kažkokių paslapčių, bet iš tikrųjų tas atvėrimas jis yra daug paslaptingesnis. Šiandienė krikščioniška ir katalikiška hermeneutika žiūri pirmiausia į Jono apreiškimą, pirmiausia per septynis laiškus bažnyčioms, kur yra kalbama labai kritiškai apie bažnyčių būklę, apie pasitenkinimą savimi pirmiausia, kad jūs sakote, kad jums nieko netrūksta ir kritikuoja tą septynios bažnyčios atstovauja visam krikščioniškam pasauliui. Tai ta kritika, jinai tikrai gali nuskambėti labai konkrečiai kiekvienoje epochoje ir žvelgia į apokalipsę kaip į tokios absoliučios dabarties pavaizdavimą, kur
kiekviena karta skaitydama gali žvelgti savo epochą ir tos epochos ženklus matyti už Dievą, prieš Dievą. Tai va, toksai, aiškia, paskutinis ir aišku, tai ta knyga labai gražiai įdėta kaip paskutinė į Naująjį Testamentą ir baigėsi, aiškia, žodžiais. Tas, kuris šitai liudija, sako, taip, aš veikiai ateinu, tai Jėzus, amen, ateik viešpatė Jėzau, viešpatės malonė, te būna su jumis. Pirmųjų krikščionių šūkis, manata, ateik viešpatė. Tai va, šitaip užbaigiamas visas, čia labai, jeigu taip įsivaizduosime, visą Bibliją su Senuoju Testamentu, pirmais žodžiais, pradžioje Dievas sukūrė dangų ir žemę ir paskutiniais žodžiais, ateik viešpatė Jėzau. Tai yra tekstas, kuris apriepia visą esamą ir galimą žmonijos istoriją. Tai va, tiek aš prabėgom čia kažką pasakiau, nepasakiau daug daugiau negu pasakiau, kai ką nutilėjau sąmoningai, kad nereiktų jums žinoti čia. O kai ką tiesiog būčiau žvairęs pasakyti, nesuspėjau, nes noriu dar duoti jums progą ką nors paklausti, jeigu yra klausimų. Skaitamas ketvirtos evangelijos, pirmadienės evangelijos, kiek jų apmai dabar yra ir kokį įtaką, sakysime, gnostikų ar Rano rastus? Maždaug suprantu jūsų klausimą turėčiau labai sukritikuoti, reiškia. Esmė yra ta, kad taip, jo ketvirtos kanoninės evangelijos ir ta bažnyčia, kuri gimė iš Petro, Pauliaus ir taip toliau, jas turi, sakau, bent jau nuo antro šimtmečio, sakykime, pirmų dešimtmečių. Dabar, kai kalbame apie kitus tekstus, kurių kai kurie vadinami evangelijomis, tai mes realiai neturime nei vieno teksto ankstesnio už šitas. Tai yra visiškai aiškus dalykas ir turbūt vienintelis dar buvo ginčas, ar yra fragmentų kažkaip susijusiu su Jėzaus mokymu, Evangelijoje pagal Tomą, neatsimenu, kaip netiksai dabar vadinasi, koptiška versija, kurios yra gal 4-5 amžiaus, yra graikiškų fragmentų, yra posakiai tokie, kur galbūt kai kas gali būti iš tikrųjų susijęs su ankstyvai krikščionybės tradicija, bet pats tekstas yra dabar irgi nieks nebejoja paveiktas ir gnostinio mąstymo, ir visokių kitokių dalykų. Ko mes norime dabar, reiškia, gnosticizmas yra visai kitas mąstymas, negu yra Naujajame Testamente, ir tas mąstymas, jis yra, galima sakyti, paralelinis. Aišku, čia iš vis dabar, kai aš sakau žodį gnosticizmas, man liežuvį paralyžiuoja, nes tokio mokslas nustatė, kad tokio daikto nėra, ir tikras mokslininkas. Jau vėl čia turėtų sakyti, kažką pradėti aiškinti, kad tai yra labai skirtingi mokymai, kad bažnyčios tėvai tik tai sukūrė šitą sąvoką tam, kad jiems būtų patogiau polemizuoti. Aš nesakau taip, yra kažkas, ką mes vadinam gnosticizmu, bet tai aš sakau, jeigu kam nors patinka gnosticizmas, tai prašom, bet tai yra visai kita istorija, tai nieko tiesiogiai su Jėzaus mokymu, tai šis neturi jokio ryšio. Reiškia, jeigu taip žiūrint. Dabar agnosticizmas atsiranda tik tais krikščionybėje ir krikščionybės medžiagos pagrindu. Ar tai yra ankstesnės mitologijos, kurios savotiškai tarsi perima krikščionišką medžiagą ir ateina kaip krikščioniškas toks paveldas. Krikščioniško, nu kaip krikščioniškas, ką tai reiškia krikščioniškas, labai plačia prasme, ne? Nu, aš bijau ką nors sakyti. Aš tai manau, kad taip, vis dėlto, kad tai yra labiau bandymas interpretuoti antrame šimtmetyje, bandymas interpretuoti krikščionybę iš tam tikrų ezoterinių tradicijų. Ir nes taip mes ir žinome, labai aiškiai istoriškai apie Valentiną, apie Bazilidą, apie dar keletą tų. Simonas Magas yra tokia pusiau mitologinė figūra, ką mes apie jį žinome, tai labai nedaug tikro, kuris yra apaštalų amžininkas ir kuris jau turėjo savo mokymą kažkokį, jeigu jau tikime ten
apaštalų darbų pasakojimu ir legendomis, tai jis jau turėjo savo mokymą iki krikščionybės pažinimo. Tik sužinojęs apie krikščionybę, jam daug kas ten patiko, tai jisai pradėjo ją taikyti savo aiškia, mokymę irgi iš dalies. Bet šiaip tai, sakau, pats gnosticizmas istoriškai neabejotinai formuojasi taip, kaip mes jį žinome. Aiškia, mes galime prigalvoti įvairių versijų, tai čia kitas klausimas, bet neabejotinai formuojasi antrojo amžiaus pradžioje, galbūt pirmojo amžiaus pabaigoje. Jeigu kalbame apie gnosticizmą kaip apie tam tikrą mitologinę sistemą. Nes jeigu norime kalbėti apie gnosticizmą taip, kaip Jungas kalba, arba koks Kurtas Rudolfas ar dar kas, kaip apie tam tikrą mąstymą, kaip čia pavadinti, kaip apie tam tikrą mąstymo modelį, pasaulio patyrimo modelį, tai prašom, galima tada. Bet tai toks gnosticizmas iš vis nemirtingas, visi kas matė matricos, kaip sakoma, ciklą, tai ten prašom, jum yra gnosticizmas kaip padarytas techniškai, be jokių priekaištų grynas. Tai va, o apokrifinių tekstų, kurie vadinami evangelijomis, griežtąją prasme yra nedaug. Apokrifinių tekstų, kurie kalba apie Jėzaus gyvenimą legendinių, yra nemažai. Kai kurie iš jų buvo nepaprastai populiarūs ir išlikęs didžiulis kiekis jų rankraščių, pavyzdžiui, vadinamoji kūdikystės istorija, kuri nesivadina Evangelija, bet dabar tradiciškai kažkaip ją leidėjai pavadino Jėzaus kūdikystės arba Tomo reiškia istorija, kur ten pasakojo kaip Jėzus. Ten, toks labai bjaurus buvo, kai mažas ten, pavyzdžiui, jeigu užkliūdavai, tai krisdavai negyvas ten, paskui kartais prikeldavo, kartais užmirždavo ten, priklauso nuo rankraščių. Bet ten jis kaip padarė, kas istorija, kaip Jėzus padarė šituos iš molio paukščiukų šabo dieną ir kadangi tai buvo labai jau blogas elgesys šabo dieną lipdyti kažką, bet vaikas dar būdamas visiškai, jis buvo subartas, tai jisai delnais ir tie nuskrido, tai čia istorija patekus irgi ir meną, ir literatūrą. Nu, tai, tos evangelijos pasižymė naratyvinės evangelijos, jeigu, bet sakau, tai evangelijomis net tik labai sąlygiškai jas galim vadinti, pasižymė tokiu labai išplėtotą fantaziją, ypatingų dėmesių stebukliniam elementui, daugeliu tokių, ką žinau, kaip dabar tai pavadinti, reiškia, daugeliu detalizavimų ten, kur nėra, pavyzdžiui, koks nors Naujojo Testamento epizodas yra, ne, tai visi tie žmonės gauna vardus, gauna priešistorės, poistorės ir tą vaizduotę kažkaip reikalauja žmonės, na, viską sujungti į tokį gan didelį siužetą. Ir sužinome, kad, pavyzdžiui, tas gerasis plėšikas, kuris ten ar latras, ar ten, kaip jį vadinsim, kuris atgailavo pagal Luko pasakojimą ir prašė Jėzaus, kad būtų priimtas į dangaus karalystę ant kryžiaus jau kabėdamas, pasirodo, reiškia, pagal apokrifus, jau Egipte, reiškia, sutiko Mariją bėgančią su Jėzum, parodė jiems svetingumą, dar labai jaunas, turbūt buvo tuomet vyras, va, ir žodžio, paskui susitiko su Jėzum abudu mirties bausmės vietoje. Na ir daugybė tokių, arba ten koks nors kryžius, ten nuo Adomo laikų, reiškia, kryžiaus medis ten augo, tai buvo paskui kažkoks tiltelis, kurio kažkas ėjo. Na tai daugybė tokių siužetinių šakų ir taip toliau. Dabar kiti tekstai yra gnostiniai, jie remiasi ir visiškai atvirai pretenduoja į religinę kūrybinę laisvę. Reiškia, tai yra. Lukas kalba, kad Jėzus 40 dienų po prisikėlimo mokė mokinius dangaus karalystės slėpinių, nieko neaiškinamas. Ir tos 40 dienų yra jos tokios laisvos. Ir štai gnostikai užpildo pasakojimais, kogi Jėzus mokė. O mokė labai įvairių dalykų, ne tik gnostikai, ir ortodoksalių yra gal kaip tik prieš gnostinės tas apokrifinės evangelijos nukreiptų tekstų, kurio, aiškiai, yra apaštai klausinėjai visokiausių dalykų ir Jėzus jiems atskleidžia visokius slėpinius.
Bet kas labai charakteringa, reiškia, pačiuose gnostiniuose tekstuose ne vienu vietoj pasakyta, o netgi mes iš tikrųjų turime griežtai laikytis tik tos tradicijos, kurie duota, kodėl mes negalime regėjimuose gauti, pavyzdžiui, Jėzaus pamokymų ir jūsų rašyti į, reiškia, iš Jėzaus tiesiogiai ir taip toliau. Tai ta, iš tikrųjų religinė vaizduotė yra labai kūrybinga ir gnostikų kartais tokia, nu kaip, šiais laikais turbūt dauguma tų tekstų yra nepaskaitoma, nes jie yra painus, nerandusi taip toliau, bet kai pradedi gilintis, tai matai, na, kad tai yra iš tikrųjų vaizduotė, kuri kuria tokias didžiulės kosminės drobės. Tai va maždaug kiek galėčiau pasakyti. Nes čia apie pokartinės evangelijas ir pokartinius tekstus apskritai čia galima, kaip sakoma, į ciklą paskaityti. Dar kokį nors klausimą galbūt? Na, kaip gerai, patinka. Auditorija, kuri neturi klausimą, iš tikrųjų viskas labai gerai pasakyta. Tai va, stengiuosi, ačiū. Jums tada, dėkui. Jums padėkojom. Profesorius kaip tik ir sakė, jau pusę aštuoniam reikės išbėgti, tai labai gerai, labai laiku, punktualiai, tiksliai. Aš tik noriu pasakyti, kad iš tiesų man beklausant kilo labai daug minčių, tokių lyginamuojų aspektų. Ir aš norėčiau klausimų, nes pažiūrėti, mes turėsime dar progos pakalbėti, pavyzdžiui, apie Korano atsiradimą, vėlgi kas labiau pabrėžiama, žinia, mokymas ar biografinis aspektas. Mes kalbėsime apie budistinio kanono formavimąsi, vėlgi matysime, kaip tradicija kitais būdais legitimizuoja mokymą, minimalizuodama biografinius elementus. Taip pat kalbėsime apie Konfucijaus ar Liaudzė elementus. Tai šia prasme man kaip tik tas lyginamasis aspektas pasirodė labai svarbus, kuris jokių būdų neiškelia kurios nors vienos tradicijos nesabsoliutina, bet parodo skirtingose kultūriniuose kontekstuose vykstantį patį ir autoriteto įteisinimo procesą. Bet skirtumą išaiškina savitumą. Ja. Savitumą išaiškia. Taigi, žodžiu, mes tęsime. Dar kartą labai dėkui profesoriui. Dėkui jums. Ir po dviejų savaičių mes toliau tęsime. Turėsime jau, pasimečiau skaičiuose, devintą turbūt jau ciklo paskaitą. Ir kalbėsime apie kitą svarbų. Vėl grįšime į Indijos kontekstą. Pabaigsime su Indija. Kalbėsime apie mislingą tekstą, Patandžalio jogą sutra, kadangi Lietuvoje dabar jau jogų daugiau nei Indijoje, tai bus labai gera proga pakalbėti apie tai, kas per tekstas, kas jį parašo, kokiu tikslu parašo ir ką bendro Patandžalio jogą sutra turi su joga. Na, lietuviška joga. Šitą paskaitą, tai yra Patandžalio jogą sutra, pristatysiu aš pats. Taigi, iki pasimatymo po dviejų savaičių. Dar kartą primenu, jog visos paskaitos yra filmuojamos ir medžiagą galite surasti tinklapyje filosofija.info. Ne iš karto atsiranda, praeina kažkiek dienų, bet tikrai paskaitų medžiagai yra.